Deltuvos mūšis. 1812 m. birželio 24 dieną Napoleono kariuomenė persikėlė per Nemuną. Maršalo Udino antrasis pėstininkų korpusas apie 37 tūkstančių vyrų pajudėjo link Šėtos. Tame korpuse buvo be prancūzų, šveicarų, kuratų, portugalų ir kitų tautybių karių. Maršalas Udino skubėjo, kad užtverti kelią generolo leitenanto Vingensteino vadovavimo rusų pirmojo pėstininkų korpusui, kuris saugo kelią į Sankt Peterburgą. Vingensteinas, bijodamas apsupimo, birželio 27 dieną paliko Šėtą ir traukėsi link Vilkmergės. Jo korpuse buvo apie 21 tūkstantis karių. Jis davė įsakymą trauktis, o pridengti ariergardą pavedė generolui Kolnevui, kuris turėjo 3 tūkstančius karių, kuris sudarė 4 pėstininkų batalionai, 8 kavalerijos eskadronai, 300 kazokų ir 12 kanauninkų. Maršalas Udinas paskyrė 11 tūkstančių karių, nes su visų korpusu buvo neparanku persikioti. Birželio 28 dieną ties Deltuva įvyksta pirmas pagrindinis, didžiausias ir vienintelis Napoleono Bonaparto vadovaujamos Prancūzijos armijos kartu su vietiniais pagalbininkais ir Rusijos imperijos caro Aleksandro I kariuomenės mūšis Lietuvos teritorijoje. Čia susikovė maršalo Udino vadovaujamo prancūzų antro pėstininkų korpuso avangardas ir generolo leitenanto Vitgensteino vadovaujamo rusų pirmojo pėstininkų korpuso ariergardas. Kaip minėta, priedangai o kartu ir Deltuvos kautynėms vadovavo generolas Jakovas Kulnevas. Po 2 valandų kovos rusai buvo atstumti, o prancūzų kariuomenė įžengė į Vilkmergės gatves. Per šį mūšį žuvo 115 žmonių kovojusių abiejose pusėse. 137 buvo sužeisti. Lietuvių proseneliai 812 metų kare kovėsi abiejose prancūzų ir rusų pusėse. Tarp jų buvo ir prievarta paimtų ir savanorių. Mūšio reikšmė ta, kad generolas Jakovas Kulnevas sužlugdė Napoleono įsakymą apsupti ir sunaikinti rusų pėstininkų korpusą. Jis kontratakavo Napoleono armiją, kuriam laiku ją sulaikė ir sumaniai suorganizavo savo karių atsitraukimą su persikėlimu per Šventosios upę. Nepaisant pralaimėjimo, Vitgensteino korpusas sugebėjo atitrūkti nuo prancūzų persikėjimo, o Napoleonui nepavyko surengti pagrindinį mūšį su caro armija Lietuvoje. Maršalui Udinui nepavyko prisijungti prie Makdonaldo ir jis prisijungė prie 6 korpuso. 2 mėnesius šis korpusas laikė Vitgensteiną per atstumą iki 2 Polocko mūšio. M. pastatytas Prancūzijos ir Rusijos vėliavų spalvomis išmargintas obeliskas, projekto autorius Karvelis. Deltuvos mūšio vadai. Nikolas Čarlis Udino, regio kunigaikštis, Prancūzijos maršalas. Jis buvo daugiausiai žaizdų per Prancūzijos revoliucijos ir imperijos karus gavęs karys. Iš viso 34 žaizdas. 1795-6 metais jis gavo 11 žaizdų, 2 kulkas ir 9 kardo pjūvius. Kai būsimasis maršalas kont Robertas 1830 metais sutiko jį Varegės vandenyse, jis pakomentavo: tai buvo tik kiaurasamtis. Pirmą kartą vedęs 1789 metais Šarlotę Derlin, belikimo ištrinta ir sergančia, jis susilaukė 7 vaikų. Našlys jis vedė 1812 m. sausio 12 dieną Mariją Šarlotę Eugeniją de Korci, 24 metais jaunesnė aristokratė, su kuria susilaukė 4 vaikų. Jo šeimos, 2 žmonų ir 4 vaikų kapas. Jo vardas išgraviruotas po triumfo arka. Maršalo Nikolės Čarlio Viktoro Udino apdovanojimai. Thank you.
Petras Christianovičius Wittgensteinas. Pilnas vardas jo Liudvikas Adolfas Petras, pirmasis Seno Wittgensteino Lietkvikburgo Perleburgo kunigaikštis. Jis priklausė senovės vokiečių Sponheimo šeimai. Nuo 1807 metų generolas leitenantas, o nuo 26 metų generolas feldmaršalas. Tai aukščiausias karinis laipsnis Rusijos imperijos nuo 17 amžiaus iki 1917 metų. Numalšinant 1794 metų Kosciuškos sukilimą, Wittgensteinas savanoriavo Terfeldeno korpuse Lietuvoje. 1812 metų kare jis vadovavo pirmajam pėstininkų korpusui. 1813 metų balandžio gegužės mėnesio Rusijos Prūsijos kariuomenės Vokietijos vyriausios vadas. 1828-29 metų Rusijos ir Turkijos karo pradžioje Rusijos kariuomenės vyriausiasis vadas. Jis buvo vienas turtingiausių šalies žmonių, turėjo 70 tūkstančių baudžiauninkų, keletą turtingų dvarų ir kelių milijonų dolerių turtą. Mirė Lvove. Jo laidotuvės vyko Šventos Uršulės Dominikonų bažnyčioje. Wittgensteino palaikai buvo palaidoti Kamenkos dvare Olgopolio rajone Podolsko provincijoje, dabar Padnistrėje. Rusijos karo vado Petro Wittgensteino apdovanojimai. Jakovas Petrovičius Kulnevas, tai husaras, generolas majoras. 1812 metais, būdamas grafo Wittgensteino korpuso dalimi, dalyvavo mūšiuose siekdamas apsaugoti kelią į Sankt Peterburgą. Pačiomis pirmosiomis dienomis jis 8 valandas gynė Vilkmergę, leisdamas pasitraukti pagrindiniams pajėgoms ir atsitraukė sudegindamas tiltą. 1812 metais Liepos 20 dieną
Kulnevas buvo mirtinai sužįstas Klesticų mūšyje. Iš pradžių jis buvo palaidotas netoli savo mirties vietos, tačiau vėliau jo pelenai buvo perlaidoti du kartus. 32 metais generolo palaikai buvo perkelti jo brolio dvarą Ilsenberge, Rešioto rajone Vitebsko gubernijoje, dabar Ilzės kalns Latvijoje. Kulnevas per savo gyvenimą ir po mirties sulaukė tokio populiarumo armijoje ir visuomenėje, kad jau 1817 metais buvo išleista knyga Generolo Kulnevo dvasia arba bruožai ir anekdotai vaizduojantys jo puikiausias savybės. Naudojant pavyzdžius iš jo laiškų ir įsakymų, skirtų ugdyti žmonės ir kariuomenę tikra Suvorovo dvasia, kurios alus gerbėjas Kulnevas buvo pristatyta šioje knygoje. Knygos epigrafas yra citat iš paties Kulnevo 809 metais Liepos 21 dienų įsakymo. Tėviniai tarnaujantis herojus niekada nemiršta ir atgyja palikuonimis.